Turime labai destruktyvią tendenciją, kuri jau metai iš metų mus vis labiau ir labiau neramina. Tai smurtas, savižudybės, įvairios priklausomybės, tame tarpe alkoholizmas ir metai užsibaigė tragedijomis. Todėl šie metai viduje šalia to ir nepriklausomai nuo to, kad rinkimai turi būti skirti pirmiausia socialinio saugumo užtikrinimui. Tai yra ir vaikų saugumo užtikrinimui. Ai, šeškiniai, bet tai, kad jie vat, pasiklauso žmonių. Turėtų būti gydymas taikomas pirmiausia tiem, kurie ilgiau, nemažiau tiksliau, negu mėnesį nuolat naudoja alkoholį, kurie daro žalą smurtaudami psichiškai, fiziškai prieš artimuosius ir šeimos narius, jeigu neužtikrina jų saugumo. Man tik skeptizmą kelia tas momentas, kad na, ar tikrai galim pasiekti rezultatą priverstinai gydant, o ta praktika, kuri labai labai senai buvo iš nuogirdų žinant, tai tie gydymo darbo profilaktoriumai, kurie buvo, tai jie atvirkščius rezultatus duodavo. Aš manau, kad tas priverstinis padės, nes eilė žmonių bijo pareigūno, nes jisai vis tiek čia pagrindė gydymas eis tikrai su pareigūno pagalba.